Labas rytas. Gerbiami kolegos, pradedame valdybos posėdį. Posėdžio darbotvarkė šiandien yra 15 klausimų numatytų. Aš prie kitų klausimų norėčiau pasiūlyti trumpai, pristatyčiau savo matymą dėl parlamentinių išlaidų ir norėčiau klausimų ir norėčiau apsikeisti nuomonėmis. Tai jeigu galima būtų tokiai darbotvarkiai pritarti 15 klausimų, nematau prieštaraujančių. Dėkuoju, pritarta. Pirmasis klausimas dėl statymo projektų išvadų, jų prašom atsižvelgus į vasario 15 dienos Seimo posėdžio protokolą. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Nematau prieštaraujančių, dėkuoju, pritarta. Antrasis klausimas dėl Morganos Danielės dalyvavimo tarptautinėje moters dienos konferencijoje Paryžyje vasario 23-25 dienomis. Siūlau pritarti. Nematau prieštaraujančių, pritarta, dėkoju. Trečiasis klausimas dėl valdybos vasario 14 dienos sprendimo dėl Vilijos Aleknaitės Abramikienės dalyvavimo Europos liaudies partijos kongrese pakeitimo yra gautas taip pat Emanuelio Zingerio prašymas vykti kartu su Seimo nare, dalyvauti tame pačiame Europos liaudies partijos kongrese Bukarešte kovo 5-7 dienomis ir išlaidos bus apmokėtos iš Seimo nariams parlamentiniai veiklai skirtų lėšų. Tai siūlau pritarti. Nematau prieštaraujančių, dėkoju, pritarta. Ketvirtasis klausimas. Dėl Emanuelio Zingerio dalyvavimo Europos tarybos parlamentinės asamblėjos biuro ir nuolatinio komiteto posėdžiuose. Jie vyks kovo 7-8 dienomis Paryžiuje. Ar galime pritarti bendrus sutarimu? Nematau prieštaraujančių, dėkoju, pritarta. Penktasis klausimas. Dėl Audroniaus Ažubalio dalyvavimo NATO parlamentinės asamblėjos nuolatinio komiteto posėdėje kovo 23-24 dienomis Taline. Ar galime pritarti bendru sutarimu? Pritarta, dėkoju. Šeštasis klausimas. Dėl Ukrainos aukščiausiosios rados pirmininko pavaduotojos Olenos Kondratiuk vadovaujamos delegacijos priėmimo. Olena Kondratiuk svečiuosis Seime ir Vilniuje atvyks 25-27 dienomis. Tai siūlau pritarti šios delegacijos priėmimui. Nematau prieštaraujančių. Dėkoju, pritarta. Septintasis klausimas. Dėl Latvijos Respublikos Seimo švietimo, kultūros ir mokslo komiteto delegacijos priėmimo kovo 4-5 dienomis. Jurgis Razma, prašau. Tai aš čia ties to klausimu, gal tokį bendresnį klausimą norėčiau iškelti. Dėl, taip sakant, principų tam tikrų buvimo ar nebuvimo, kai atvyksta svečių delegacijos ir kai mes kviečiam pietų vakarienių, dėl mūsų atstovų skaičiaus. Tai, sakykime, šiuo atveju atvyksta 5 Latvijos atstovai, vakarienėje 18 asmenų, reiškia iš mūsų pusės 13. Ar neturėtumėm orientuotis kažkaip tokiais atvejais į tam tikrą paritetą? Vis dėl to, kad na, tos vakarienės vis tiek šiek tiek kainuoja, tai ten dar 70 eurų vienam asmeniui. Geras pavyzdys yra Bundestago delegacijos priėmimas, kur atvyksta 15, vakarieniai 25, reiškia iš mūsų pusės tik 10. Paskui aštuntam klausime ten 2 svečiai iš mūsų pusės 6. Nu, toks truputį, kaip sakyti, chaotiškas gana vaizdas, kaip formuojama tų vakarienių mūsų parlamentą atstovaujama sudėtis. Gal aš nežinau, ar yra kažkokie principai kur nors nustatyti, ar viskas vyksta stichiškai, bet aš kaip įsivaizduoju, vis dėlto turėtų būti orientacija tam tikrą paritetą skaičiaus. Dėkuoju, gerbiamas Jurgi, tai tikrai galiu patvirtinti, kuomet mano kvietimu atvyksta delegacijos, visada stengiamės ir iš komitetų pakviesti, na, daugmaž tiek žmonių, kad atitiktų svečių delegacijos skaičių, maždaug tai dėl Latvijos delegacijos ir mūsų pusės tiesiog darau prielaidą, kad kadangi susitikimai yra su Seimo kultūros, švietimo ir mokslo komiteto nariais, na, sunku, ta prasme, yra daug norinčių susitikti ir pabendrauti su kolegomis iš kaimyninio parlamento, tai dėl to visada būna sudėtinga nuspręsti organizatoriams, kuriems Seimo nariams suteikti tokią galimybę, kuriems ne, bet pastaba yra labai gera ir aš manau, kad šiaip pariteto principas, kalbant tiek pozicija, opozicija, tiek ir bendras skaičių delegacijos atstovų yra tai, ko turėtume laikytis, tai tą tiesiog priimsim žinion.
Ar galime septintam klausimui pritarti ir ateityje šiek tiek atidžiau pažvelgti į delegacijų sudėtį? Ačiū, pritarta. Aštuntasis klausimas dėl Ukrainos konfliktologijos ir Rusijos analizės instituto delegacijos priėmimo ir tarptautinės konferencijos antrosios plataus masto invazijos metinės, Rusijos visuomenės požiūris ir ko laukiama iš naujojo sezono prezidento surengimo Seime. Kovo 6-9 dienomis rengiama tokia konferencija ir Laurynas Kasčiūnas gali pristatyti jos koncepciją. Prašau. Gerbiama Seimo pirmininkė, gerbiami Seimo valdybos nariai, tai tradicinis kas pusę metų vykstantis NSGK organizuojamas renginys, kur atvažiuoja ukrainiečių sociologai, dabar jau ir su partneriais iš vakarų šalių. Ir na, mums pateikė tam tikrą sociologinį Rusijos federacijos visuomenės paveikslą, kas turbūt dabar ypatingai įdomu prieš artėjančius rinkimus. Tai požiūris į karą, požiūris į režimą ir visus tos kitus aspektus. Jeigu yra kažkokių klausimų dėl vakarienės balanso, jokių problemų, mes tiesiog norėjom Jurgį Razmą pakviesti, bet kadangi dabar galim sumažinti skaičių nuo 6 iki 4 drąsiai, tai Jurgį atleiskit, nekviesim jūsų, bet tada mes galim sumažinti tą skaičių ir tikrai galim 2-4. Čia jokavimai ne vietoj, gerbiamas Laurynai. Kodėl ne vietoj? Būkit linksmesnis, Jurgi, jūs toks vis laik rūstus, nors labai išmintingas politikas. Gerbiami kolegos, dėkui Laurynai už pristatymą. Ar galime pritarti bendru sutarimu tokios konferencijos organizavimui? Nematau prieštaraujančių, dėkoju. Ir devintasis klausimas dėl Seimo NSGK darbo pietų su Vokietijos Federacinės Respublikos Bundestago komisijos atsakingos už žvalgybos ir saugumo tarnybų parlamentinę priežiūrą nariais surengimo. Kaip jau buvo minėta, lankysis didelė delegacija, 15 asmenų. Ar galime pritarti šiam klausimui taip pat? Nematau prieštaraujančių. Ačiū Jurgi už gerą žodį šitam klausimui. Jūs matėte, tik tai 10 mūsų, jų 15. Ačiū labai. Tai aš jau pagyriau, viskas svarbu. Nu, aš norėjau padėkoti tiesiog, ačiū. Dėkoju. Dešimtasis klausimas dėl Europos tarybos parlamentinės asamblėjos nuolatinio komiteto posėdžio surengimo. Šių metų gegužės 17, lapkričio 13 dienomis Lietuva pirmininkaus Europos tarybai ir vienas iš mūsų kaip pirmininkų įsipareigojimų yra surengti Lietuvoje Europos tarybos parlamentinės asamblėjos nuolatinio komiteto posėdį. Posėdį numatyta rengti Seime gegužės 23-24 dienomis. Prašoma pritarti tokio posėdžio surengimui ir yra pateikta samata. Taip pat matau, kad Emanuelis Zingeris yra prisijungęs prie mūsų ir tikrai mielai matyti. Taip, delegacijos vadovas, jis tikrai mielai atsakysi klausimus, jeigu tokių kiltų. Kaip matote, samata yra pakankamai didelė, bet tai yra didelis renginys ir mūsų pirmininkavimo vienas iš esminių įsipareigojimų iš Seimo pusės. Ar turite kolegos klausimų? Nematau, ar galime pritarti bendrų sutarimą? Ar Jurgis pritarė? Ar Jurgis pritarė? Pritarė, taip. Gerai, kolegos, ar galime pritarti bendrų sutarimų? Dėkui. Vienuoliktas klausimas. Dėl Seimo narių asmeninių kelionių į užsienį. Prašoma pritarti dviejų Seimo narių asmeninėms kelionėms. Ar galime pritarti? Nematau prieštaraujančių, dėkoju, pritarta. Dvyliktasis klausimas. Dėl šių metų nepriklausomybės atkūrimo dienos minėjimo renginių programos ir ceremonijos Seimo kovo 11-osios akto salėje yra jau parengta programa ir gerbiama Angonita yra prisijungus šiandieną, tai aš suteiksiu žodį jai, kad pristatytų programą. Sveiki, gerbiamieji Seimo valdybos nariai, Seimo pirmininkė. Manau, kad programoje, kaip ir visada, yra tradiciniai renginiai, tik tai galbūt tam tikri yra pasikeitimai, pavyzdžiui, dėl kovo, kad pirmą dieną vyksta penktadienį nacionalinis konkursas Lietuvos istorijos žinovas, kurį globoja Seimo pirmininkė, anksčiau vykdavo kovo 10 dieną, bet atsižvelgiama į tai, kad kovo 9, 10, 11 yra nedarbo bus dienos, tai natūralu, kad iš rajonų suvažiuoti yra sudėtinga, o taip yra visą laiką, kaip ir kalbėjome, gėlių padėjimas, perdavimas kovo 10 dieną sekmadienį. Tikiuosi, kad iš savivaldybių tikrai atvyks ir ta tradicija bus tęsiama, sudėtinga, aišku, kartais būna, kad dėl atvykimo, dėl transporto, bet vis tiek tikimės, kad jaunoji karta
kartu ta bus perdavimas ir minėjimas yra, kaip visada, kovo 11 dieną, pirmadienį, nepriklausomybės atkūrimo dienai skirtas ir valstybės nepriklausomybės stipendijai, teikimo ceremonija, kuri, manau, labai yra graži tradicija, be abejo, nes atvirų durų valandos ir prasidėjo 2010 metais būtent eitynės, kurios tikrai suteikia prasme ir įtraukia visus ne tik tai sostinės gyventojus, bet ir svečius atvykstant. Tai tiek yra dėl programos, dėl kvotų ir grupių, kaip jūs matote, kaip ir kalbėjome, kad sausio 13 daugiau yra laisvės gynėjų diena, tai daugiau laisvės gynėjams yra skiriama daugiau kvotų, o čia įmama vis dėlto atkurtos Lietuvos nepriklausomybei. Tie, kurie prisidėjo, tai ypatingai be abejonės sąjūdžio atstovai, tai ir Laisvės lyga, ir politiniai kaliniai, kurie, galima sakyti, atnešė, prisidėjo būtent, kad būtų paskelbta ir atkurta nepriklausomybė. Na, be abejonės stengiamės visą laiką ir jaunimo pakviesti, nes, kaip žinote, sąjūdžių su kiekvienais metais tiek ir rezistentų yra mažėję. Tai, manau, tiek yra ir, aišku, norint, kadangi nemažai jų ir nebegali atvykti iš rajonų, tai be abejonės ta minėjimo programa, kurią žiūri per televizorių, jinai ir salėje, kur jie esantis, tai turi labai didelę reikšmę ir tikrai daug padėkų. Taip, mūsų būtų prašymas pritarti programai, kvotai ir pavesti įgyvendinti pagal samatą. Ta. Tai nežinau, jeigu bus klausimų, maloniai prašau, atsakysiu. Dėkuoju už pristatymą, gerbiami kolegos, ar turite klausimų, pastebėjimų? Nematau, ar galime pritarti tokiam renginių scenarijui. Dėkuoju labai, dėkuoju. Ačiū. Nusignatarų, galima pastabą, po to. Taip, tai pritarta ir Emanuelis Zingeris, kuris salėje yra kaip signataras. Germa, Angonita, aš norėčiau tik tai vieną, pritardamas nepaprastai, širdingai nuo signatarų šitam renginiui kovo 11, kadangi tai buvo ir mano gyvenimo dalis, aš manyčiau, kad mums vertėtų šalia paprastai išeinančios iš salės gėlių ceremonijos, kuris važiuoja dažniausiai į kapus tenais Antakalnio. Aš manyčiau, kad vertėtų pradėti nuo mūsų ir padėti gėlytę prie čia pat esančių barikadų. Čia mano tvirta nuomonė ir tai yra ir kolegos mano, ir mano tuometinio pirmininko profesoriaus Landsbergio nuomonė. Ir jeigu galima būtų šitą nieko absoliučiai nekainuojantį dalyką, paprasčiausiai tokį gestą padaryti, aš būčiau labai laimingas, aš manau, ir jūs būtumėt laiminga. Aš tik tai noriu pasakyti, kad tai yra, kur da signatarų kapų pagerbimas yra kovo 10 dieną, tai tą galima bus ir padaryti. Taip, kovo 10 dieną, 14 valandą, tai manau, kad tikrai netrukdo. Taip, taip, prašau. Ačiū. Taptų tradicija, ačiū. Ačiū. 13. Klausimas dėl tarptautinės konferencijos kelyje į laisvę, taksi pavežėjai ir dalymosi automobilių paslaugos žmonėms su negale Lietuvoje, Airijoje, Ispanijoje surengimas Seime. Seimo neįgaliųjų teisių komisija kartu su Airijos ambasada ir Ispanijos karalystės ambasada kovo 1 dieną inicijuoja štai tokį renginį. Ir ar galime pritarti bendru sutarimu? Nematau prieštaraujančių, dėkuoju pritarta. 14. Klausimas yra dėl etikos procedūrų komisijos pažymos dėl Seimo narių dalyvavimo Seimo posėdžiuose sausio mėnesį, su ja esame susipažinę. Ir kiti klausimai. Prie kitų klausimų, kaip ir buvau užsiminusi, norėtųsi trumpai aptarti situaciją dėl parlamentinių išlaidų. Daug pastarosiomis dienomis kalbama apie įvairius pavyzdžius, kurie galbūt nėra labai gerai charakterizuojantis atskirus Seimo narius ar visą Seimą. Tai mano pasiūlymas būtų ir kviesiu seniūnus frakcijų, kad aptartume ne tik kažkokius tai kosmetinius pakeitimus galimus, kurios tikrai galėtų ir etikos komisija pasiūlyti mums ir čia valdyboje galėtume aptarti, bet kaip iš esmės galėtume keisti tvarką, tai aš matyčiau kelis variantus ar per įstatymo pakeitimus, ar svarstyti konstitucijos keitimą, atsisakant konstitucijoje rašytos parlamentinių išlaidų tvarkos. Tai tiesiog norėjau valdybą informuoti, kad tokios iniciatyvos imsiuos, nes manyčiau, kad tai turėtų būti vėlgi toks klausimas, dėl kurio reikėtų diskutuoti
visom Seimo frakcijoms ir rasti na, kažkokį tai bendrą sprendimą, kuris užtikrintų, kad ateityje nebebūtų sąlygų paslysti ties šią tvarką. Jurgis vas man norėtų pasisakyti, prašau. Tai aš pritariu Seimo pirmininkės iniciatyvai, kad reaguoti į tą atsiskleidusią situaciją su parlamentinėm išlaidom. Ir manau, geras variantas, jeigu būtų frakcijų pritarimas, pakeisti konstituciją, kas leistų matyti tiesiog palikti Seimo nariam atlyginimą ir viskas, jokių ten tų parlamentinių išlaidų su atsiskaitimais, bet tai akivaizdu, jeigu mes ir tvarkingai judėsim tą kryptim, tai galios na, iš esmės tik kitai kadencijai. Tai vis dėlto nu, turbūt yra klausimų šiek tiek susitvarkyti su dabartiniu aprašu, jį papildant, kuris dar galioja šioje kadencijoje. Na, yra tas esminis klausimas ir neapibrieštumas, kas atsitinka su supirkta Seimo nario įvairia technika, jeigu jis nebeišrenkamas. Na, kai kurie Seimo nariai pasakė, kad jie gražins kanceliarijai, bet na, tai nėra nustatyta. Tai čia reiktų diskutuoti, ar sudaryti galimybę Seimo nariui išsipirkti už likutinę vertę, tarkim, nes nu, nebūtinai ta įranga, kurį Seimo narys turi čia kanceliarijai kažkaip atrodys reikalinga ir kiti Seimo nariai gal nepageidaus, čia sunku pasakyti. Tai aš manau, kad reikia diskutuoti apie šitą momentą, na ir galbūt pirmininkė dar anksčiau buvo užsiminusi, kad dėl suvenyrų išdavimo kažkaip galėtų būti konkretesnė tvarka, nes dabar tai yra, atrodo, visiškai neapibrieštas dalykas, kas kiek nori, kiek leidžia jo parlamentinių išlaidų, taip sakant, likučiai, tai tiek ir ima. Ir, nu, ir gal dar vieną kitą dalyką, kuris yra išryškintas, kad ir šioje kadencijoje mes vis dėlto susitvarkytumėm, kur matom, kad yra spragų. Dėkui, gerbiamas Jurgita, aš manau, kad mes ir su seniūnais pradėsime šitą diskusiją ir tikrai į valdybą grįšime su ją. Savo ruoštu etikos komisija taip pat žiūri matyti tvarkas, bet aš labiau čia prioritetą teikčiau jau mūsų valdybos formatui ir, kaip ir minėjau, su seniūnais visais sprendimų paieškai, turint galvoje, kad tai yra visus liečiantis klausimas. Tai tiek iš mano pusės, kolegos, ar norėtumėt pasisakyti? Nematau. Ačiū visiems ir geros dienos. Dėkui.